Ir dabar, kuomet bus perduotas kamuolys, jūsų ekscelencija, jūs įsijungsite į tautos derinį 3 milijonų rinktinę. Tad kviečiame Vilniaus universiteto studentus perduoti kamuolį. Wow. Dabar labai norėtume paprašyti jūsų pasirašyti ant kamuolio, nes tai yra mūsų tokia tradicija. Labai daug čia parašų, beveik vietos neliko. Visos Lietuvos. Ačiū Jums. Na ką, iš tiesų labai džiaugiuosi, kad visa Lietuva laukia krepšinio. Krepšinis, kuris Lietuvoje yra pasitikėjimų ir vienybė šventė, ko dažniausiai trūksta šiandieninė Lietuvoje. Todėl linkiu visiems mums, jauniems žmonėms ir krepšininkams toliau vienyti tautą ir įkvėpti pasitikėjimo savimi. Visur, visada ir visi kartu tik už Lietuvą. Ačiū Jūsų ekscelencija, o dabar tokia tradicija, kurią mes darome, pasirašykite mūsų kamuolio žygio metrašio. Ačiū Jums. Ir dabar tuomet kviečiame Vilniaus jaunosius krepšininkus perimti kamuolį iš Jos ekscelencijos Lietuvos Respublikos prezidentės. Kągi, tai varom už Lietuvą.